mes šiandien filmuosime mūsų kelionę į Trakus. Žiūrėsim, skristi ant to. Ant to? Ant šitokio. Zaumina. Matu lygiai laikų. Dabar jūs čia eisite. Aš sakiau, kepurinį užsidėjo šaltą. Pašokinėk, pašokinėk, pašokinėk. Einate blonsaulį. Kartu šoną. Kur jis taip buvinės? Ai, va jau. Jo, filmavau viską. Į šitą? Vienas, vienas. Va, antra. O ne. Dar kažkas. Paim mano biletą. Bet čia kaip gerai, čia šilta. Ką? Aha, tuoj. Ir papilmuosi ten aukščiau. Juodas dangus. Atėjo lietus. Ja. Ėmk. Thank you.
O šviesutės yra, žiūrėkit. Šviesus. Nu, toj parodysim kokiu vaizdu. Va čia mes jau buvom, važinėjom. O, kaip tamsu.
Я и не шоколад, не хочу. Музыка емся. Скутер бегим. Алло. Ką? Aš nemėgstu saldų kukurūzų. Nu, tu ant pagaliukų, žinai, patys kukurūzai iškepti. Būna saldos arba su druska. Aš nemėgstu saldų. Aš mačiau įrankį. O, žiūrėk, dar vieną turi. Na, visiom prakatylis, jis na nipisa. Ir na zemlė. Ta liūdų vadičkų. Savo stilių. Ta savo stilių. Samantyte, kas yra? Pavargai. Galime hermės tokia. A mes prašytą nekylom pro tą upę. Bet tada upė jis sukas. Ką nori sama turėti? Tai valgysi. Ne. Nu, paragaukit kitką, pažiūrėkit. Kokio skonio turi. Pirmą turim žalios arbatos. Čia iš Japonijos. Radot. Nu, tai pasidalinkit paragauti. Parodyti. Pavauk. Čia kai žalia arbata, ne? Ja. Ačiū.
Sveiki. Mes grįžom iš kelionės ir dabar skanasim rūžavę, ketą. Bus rūbio skonį, kaip sako. Nu, padaryta su rūbiu. Darom. Išku, atrodo, bus rūžavės. Tamsesnis rūžavės, rūžavė, negu va. Tokia rūžavė. Čia dar parašyti hashtag my break. Ir va kaip pėdos atrodo. Tai nu, vienas. Nu. Nekuvoja skonis bus. Nieko nėra. Nu. Nebraškim. Nesijaučiu skonis. Jo. Gerai. Čia bus papiga. Šiandienas video. Iki. Ate. Ate.